Sveiki visi, susidomėjo projektu Įkalbėk. Aš Inga Milošiūtė, gavusi ir priėmusi man mestą Tado Langaičio iššūkį likti nebeinga ir veikti, keičiant šiuolaikinės Lietuvos politikos veidą. Manau, šis projektas gimė iš noro ne tik kalbėti, bet ir veikti. Ir jis vertas dėmesio visų inovatyvių, aktyvių, pačių įvairiausių kompetencijų jaunų žmonių dėmesio. Vertas dėmesio žmonių gerbiančių Lietuvą ir norinčių ją matyti stiprią, inovatyvią valstybę. Ir tikinčių, kad politikoje gali ir turi būti išgirstas kiekvieno visuomenės nario balsas. Manau, šis projektas yra vieša mūsų nebeingųjų paraiška, kad Lietuvoje ir užsienyje gyvena daug gebančių keisti, gebančių būti balsais įvairialypės, progresyvėjančios ir laisvėjančios visuomenės lietuvių. Todėl, gavusi šitą iššūkį, aš jį priimu ir metu iššūkį dar trim žmonėm. Tai Ainiu Lašui, Astai Miškerevičiūtai ir Rūtai Matukonytei. Ir kviečiu jūs, taip pat ir šios žmonės, prisijungti prie mūsų visų bendro tikslo ir vizijos. Naujų veidų politikoje, naujų idėjų, kylančių iš žinių ir įgūdžių, taip pat siekiant vieno bendro vardiklio ir tikslo. Šiuolaikinės, laisvos, visomis prasmėmis visuomenės ir valstybės.